Morisas. 7 sekundės atakai, Maldūnas ir gauna bloką nuo Mato Jogėlas. Varžovas tačiau tiesiog lieka su kamuoliu panevėžiečiai ir Kalečius keliamas nuo suolo, pirmajame ketvirtį. Robertas Kalečius žaidė labai solidžiai. Osbornas. Ir atsijo Osbornas. Klauzauto situacijoje, čia nesuvaikščiojo komandinė. Dar vienas netikslus metimas. Ir Žalgiris turi progą dar kartą pasiausti. Kevarijus, va čia tai buvo. Šventikai švenčia, štai taip. Žalgirio komanda atakų. Vėl nieko nepavyko, lieka 10 sekundžių, Žagoro geras perdavimas. Galbūt Vilsonas vienas iš kandidatų. Manau, kad šį vakarą gali visai užsikrėti. O čia Martino Echodo atsakas. Čia paskutinysis kol kas Martino Echodo dėjimas ir minutės pertraukėlė. Pasitikėjimo savimi turi svečiai. Geras perdavimas Donisevičius ir koks stogas. Wow, kaip atšaukia. Praleido 27 taškus, dar liko daugiau nei 2 minutės, bet turi vos vieną komandinę pražangą. O štai kaip kinasi Linčas. Fantastika, pam! Ir veršiasi baudos aikštelę, bet Regimantas Minutas jau niekaip negalėjo išgelbėti situacijos. Gecevičius, koks puikus perdavimas! Dėjimas iš viršaus su Jeffrey Taylor'o pražangą. Perdavimas štai, net nežiūrėdamas į komandos draugą ir... Su pražanga, su mėsom, su... O čia yra dėjimas. Čia yra dėjimas. Potencialiai paskutinė šių rungtynių ataka. Antino Jacksonas, Mangas iš toli. Mangas. Aš šukas, būtent toks sprendimas ir yra. Kiulemaja. Maldūnui šis turi galimybę. Maldūnas du taškai krepšyje. Ir 7-bet kabelis galimai švenčia pergalę. Vienas prieš vieną, čia yra žaidėjo lygis, tačiau užsibaigti nepavyksta. Prasiveržė geras judesys, geras žingsnis, o čia kokia pirmojo kėlinio pabaiga, fantastiškas epizodas.